Kas yra? Tau laikas? Ei, hey, Augusto. Kas yra, Robi? Jau laikas pasveikinti mūsų sirgalių švenčių progą. Robinė, pradėk. Linkiu per šventės nesusirgti ir būti tvirtiems. Augusto, dabar tavo įvė. Gerai, gerai. Espero que vocês tenham umas felizes festas. Passem bom Natal com a família de vocês. E que todos os desejos que vocês tenham pedido durante o ano se realizem. Gerai, Capitone. Tavo įvė. Gerai, vyrai, neskubink. Mėlėjai sirgaliai, linkiu švenčių progą nepamiršti savo artimųjų, būti kartu ir nepritrūkti gerų akimirkų. Jei laikysite šito švenčių plano, viskas bus gerai. Kapitono garbė žodis. Nu, super pasakėjai. Linksmų švenčių jums linki Kauno Žalgiris. Linksmų švenčių. What did you ask for Santa Claus? Tai aišku, bilietų į finalo ketvirtą. Na, aš tai naujų kojų. Nu, dar vieną. Ne, bet jau.